Sveiki, mėly žiūrovai. Tai mes vėl taip pačioje vietoje, pipamės vandenį ir vėl važiuojam mūsų sekantis savaitgalis kartu su jumis. Mes važiuojam. Kemperių nesimato. Ko gero busim vieninteliai čia. Matai, ką reiškia žiemą važinėtis. Vasarą tai čia esam atvažiavę, apsisukę ir išvažiavę. Čia kokie stovėjo gal 5-7 kemperiai. Šuva visiškai jokių žiūrėk ženklų nėra, kaip jinai norėtų. Kažką čia daryti. Bela, pasižiūrėkite. Nori skanuko? Va, žiūrėk. Mes jau įsikūrėm, Daiva nuėjo vėl su Bela pasivaikščioti. Stiprokas vėjas, visiškai kitaip negu rodo aplikacija apie orus. Va čia Daiva vaikšto su Bela, pasiėmė ant galvos savo prožektorius įjungė ir vaikštinėja. Ir viską mato Bela. Man baisu čia labai tamsu. Keičiamės vietą, todėl kad čia tiesiog neįmanoma stovėti. Supa kemperį. Miegot beveik nemiegojom. Naktis tai buvo išvis, todėl kad nuo to gūsių toks buvo didelis supimas, kad visiškai be miego esam praktiškai. Tik Bela pas mus labai gerai miegojo. Kaip pradedam važiuoti? Per tiltą, per gūsius. Nebijai tu Vidai per tiltą važiuoti, ne? Aš sakau, palaukt, kol biškį aprims vėjas. Vida sako, ne? Sako, važiuojam. Aš mačiau, kad integralas ten pravažiavo. Tai kažkaip padrąsina bus. Bet va, kaip žiūrėk, stiklai yra apnešęs sūrus vanduo. Riebalais, aha. Riebus kažkoks vanduo jūros. Jeigu ne sniegas, jeigu ne pūgos, tai vėjai tada, žiemą, tai yra išvis sunku surasti vietą. Ir ką aš norėjau pasakyti, kad žiūrėjomės, vėjas dabar yra iš pietų pusės. Kažkur tai atsistot būtų neblogai už didelio kalno, pavyzdžiui, pasislėpti. Va už tokią, kaip žinai. Na taip. Bet nėra tokių vietų, pasižiūrėjau programėliai, taip pat bandėm atkurti visas vietas, kurias žinom, praktiškai nėra nuo šiaurės vėjo. Tai čia kaip tyčia yra daug tokių vietų, o kada iš pietų pučia, nelabai radom tokių užuovėjų. Tai dabar pamatėm salos vidury, kaip tarp kaimų, tarp miškų, yra toksai kempingas, mažytis kempingas. Neseniai atlikome mes drėgmės testą, kasmetinį, ir papasakosim mes tada, kai nuvažiuosim į tą vietą, tikimės, parodysim, kaip atrodo visą tai ant popieriaus. Ten vadinamas dokumentas Adrijai. Ir šiaip pakalbėsim, pasidalinsim savo patirtim, kaip mes tą suprantam ir kaip mes tą įsivaizduojam, kaip jis... Taip, kaip ieškome kemperėje drėgmės. Ja, kaip atsiginti nuo pelėsio. Tai bus posūkis už 200 metrų, suksime į dešinę. Bet žiūrėk, kemperis, bet čia tipo prie namų kemperis. Oi, kur aš filmavau. Va, tenais ir yra kempingas, teisingai, mes jau jį matom. Čia? Čia į viršų dabar. Taip, čia yra kaina. Jo pabrangus. Galima mokėti grinais arba VIPS programa. Gaunasi 250 vieta ir 50 elektra. Kronom apie 30 eurų kaina. Vienai nakčiai galim sustoti. Va, taip sustojom prieš akmenėlį. Bela, vėl miegojo Bela. In čia miega ir miega, Bela. Miega ir miega. Eikš, Bela. Tik. Teisė. Įjunginėjame elektrą. Žodžiu. Ir Belai labai rūpė. Kemperystė, Bela. Tai gerai, mes pradedam nuo to, ką mes pažadėjom papasakot, ką mes padarėm praėjusią savaitę, kur mes buvom. Mes buvome daryti drėgmės testą, kuris yra daromas kiekvienais metais. Adrija turi garantiją drėgmei. 7 metams. Taip, 7 metam turi garantiją.
bet yra sąlyga pagrindinė, kad reikia daryti kiekvienus metus ir negalima praleisti tos datos. Geriau anksčiau truputėlį padaryti, bet jeigu pavėluosi mėnesį ar nepamenu, koks ten laikas yra, ir jeigu tu išeini iš to ir viskas jau tada tu nieko, remontas tau kainuos. Čia nevalgoma, žinok, šitas lapas tau nevalgomas. Darėme, va čia parodysim, kaip atrodo visą tai. Čia yra pjūvis kemperio. Grinai. Pjūvis, taip, pasižiūrėk, čia kitos pusės, kaip pjūvis skaitosi. Pjūvis ir tie taškai, ar ne, kurie... Visi jo matuoti. Ir va čia toliau yra, Bela, tu norėtum turbūt kažką suvalgyti. Prašau. Vaikas yra vaikas, nieko nepadarysi. O va čia yra lapas. Kaip minėjo, va tokį jie būtent išsiunčia, jie iškart užregistruoja Adrijos fabrike. Kitos firmos tai turbūt savo fabrikuose, būtent bendra yra sistema, turbūt jinai europinė, to nežinau tiksliai, bet būtina yra įregistruoti, viskas yra labai oficialu. Taip, kad juokauti su tuo negalima. Praėjus 7 metam, logiška mums patiems tą daryti, todėl kad čia kaip su dantim. Tas pats maža skylutė mažiau kainuoja sutaisyti, o kaip jau uždelsi, tai paskui visai kiti pinigai. Taip kad. Ir dar reikia daryti kokį testą kemperiams, kas... Tai, o kas 2 metai, čia kiekvienais metais tas pelėsio testas, nedrėgmės dujų testą, ten patikrina specialistai, tai kas 2 metai. Tokie reikalavimai, taip yra. Tokie reikalavimai. O dabar apie kainas, jeigu kas liečia? Apie kainas, tai aš pasižiūrėjau. Pas mus anksčiau buvo labai pigu, man atrodo, buvo 1200 kronų. 1200 kronų apie... Taip, o dabar jau... 120 eurų, ne? Taip, o dabar jau pabrangome, sumokėjom beveik 2000 kronų. Tai labai yra brangu, bet aš pasižiūrėjau, Vokietijoje kainos yra panašios, bet ten yra nuo 60 eurų iki 200 eurų ir užima laiką nuo pusvalandžio iki valandos. Tai gaunasi, kad mes sumokėjome 200 eurų ir padarė mums per pusvalandį. Ką padarysi? Bet Vidai, o kaip tu manai, aš dabar pagalvojau, o važinėjant žiemą, tai man atrodo, kad mes daugiau darom nenaudinga žiemą važinėti, kas liečia drėgmę. Turbūt sukeliam, vasarą yra sausa, vėdinimas, langai atidaryta, durys atidarytos, o žiemą, kada tu čia gamini kažką, tai labai svarbu ventiliacija turbūt. Taip. Kas liečia tą, čia yra mano asmeninis toksai pamastymas, nežinau, ar žiūrovai sutiktų, ar iš savo patirties galbūt kažką galėtų dar pridurti. Tai aš apie tai mąsčiau, kad kada įeini į kemperį, gal ir tu, Daiva, pastebėjai, jis yra toks, jaučiasi tarytum, jis yra perpučiamas. Reiškia, Adrija jį yra pagaminus tokį, kad tas pelėsis, juk pelėsis atsiranda dėl ko, kada oras nustoja necirkuliuota, ne? Tai jis tarytum, ypatingai tam skyriui, kur yra tualetas, jaučiasi toks kaip kiauras, ne? Jisai nėra toks sandarus kaip kamuolys, kaip balionas. Tai jis už tai ir jie matyt pasitikė savo produkciją, ką jie gamina ir tokiu būdu apsisauga, duoda tą tokią gana didelę 7 metų garantiją, kad nieko neatsitiks. O daugiau, tai dėl ko jie taip reikalauja tą testą daryti drėgmės, tai grinai gamintojas, kadangi namelis yra renkamas, visas yra rankiniu būdu. Darbuotojas, kuris tai atlieka, jisai tą silikoną pučia aplink liukus, visus sujungimas, siūles, jisai rankiniu būdu, tai nėra automatas, tai gali įvykti žmogaus klaida, silikoną kažkur blogiau užtepia, tada jau iš karto pratekės tau vanduo ir jau tu gausi tada tas problemas. Tai gamintojas tokiu būdu, aš manau, jisai pats apsidraudžia, ne? Apsidraudžia, jo, bet turbūt išlenda visos problemos iš karto per tą laiką metus. Turi išlysti ir tada jie už tai ir suteikia tau garantiją ir jie tau sutaisys kažkokį ar liuko kažkur suras, pro kur pratekėjo ir... Taip, va čia parašyta, kad būtent 0,0 procentų visos vietos, kas čia yra patikrinta, trečias šitas yra 0,0. Tai aš manau, kad čia yra viskas puikiai padaryta, pagamintas jisai yra. Taip, jo. Ir ką dar norėtumėm pridurti iš savo patirties, kada mes keitėm šitą kemperį, ankstesnę Adriją, kuri buvo, jinai turėjo štatyvo tą laikiklį dviračių iš išorės pritvirtintą. Kada mes jį norėjom jau priduoti jiems, keitimą darėm, ne? Jie pamatavo ir iš karto atėjęs pardavėjas, kuris su mumim kontaktavo, sako, jo, radom truputį
didesnį būtent tuose varžtų tvirtinimuose, tai reiškia per ten drėgmė daugiau parėjo. Jeigu tu, pavyzdžiui, nori, kad pasistatyti išorinį dviračių laikiklį, tai jie tau pastatys, bet tuo pačiu ir sutiks garantiją. Patys ten silikonų teps, visą kitą. Tarp kitko, mes buvom grįžę po metų ir jie mums pertvarkė, buvo skylės, ten bėgo vanduo. Mes vizualiai pamatėme, lašiukai, vizualiai. Tokie kaupės. Ir jie sutvarkė mums, kadangi, kad ir seną kemperį parduoda, vis tiek duoda garantiją kažkokią, jeigu iš įmonės perki. Seni kemperiai vidai, aš manau, kad jeigu tu jį prižiūrėsi, normaliai neleisi čia daug drėgmės, vėdinsi tu jį normaliai, tai ir senas tau tarnaus. Manau, kad taip. Manau, kad daug kas priklauso nuo... nuo mikrofono, kurį nori Bela nukasti, ne? Nuo žmonių, kurie turi, nuo šeimininkų. Taip. Tai ką, mes atrodo viską papasakojame, ne? Viską papasakojom, šuniui kantrybė baigėsi viskas. Todėl, kad mums reikia eiti miegamą ir ieškoti kitų žaislų, šitie jau nusibodo. Taip, ja. Bela. Ir eisim biškį palakstyti lauką. Žvėris. Vidas baigia tvarkytis su kemperiu. Biškį pafilmuosiu aš šitą kempingą. Vasara turbūt čia gyvenimas verda, aš taip suprantu, namelių ko gero. Šleta vadinasi šitą vietą. Nuo Bergeno nutolus apie 50 km. Panašiai. Ir kempingas vis įrenginėjamas. Šitos pirmos aikštelės jau yra su elektra. Toliau ten irgi įrenginėja. Žodžiu, puiku ir jaučiasi šeimininko ranka, kad čia yra po truputį, tvarkingai, gražu. Bela ateina į kadrą, o dabar mes norim atsisveikinti, padėkoti, kad mus žiūrite, kad mus palaikote. Ačiū labai. Ačiū labai. Tariame iki sekančio karto. Iki. Ir žmonės gyvena tokio gražioje vietoje, vis tiek turi kemperius, jie kažkur keliauja. Atrodo, čia gyvenk ir džiaugis tokia gamta, bet jie kažkur kitur keliauja.